Šią sekmadienio evangeliją kaip niekad tinkama įsijausti. Joje galime atpažinti save, geriau suprasti, ką jaučia šeimininkas, jo siunčiami tarnai ir svečiai. Kaip niekad ryškus ir sodrus teksto nuotaikos pokyčiai. Pradžioje girdime apie šeimininko ruošiamą puotą, tada apie tarnų nužudimą ir šeimininko rūstybę. Galiausiai apie puotą, kurioje tiek gerieji, tiek blogieji sėdi prie vieno stalo. Šeimininkas, kuris dosniai ruošiasi sūnaus vestuvėms, išsiunčia tarnus kviesti svečių. Bet tie pirmieji nepanoro ateiti. Atrodo, jie turėtų būti artimiausi karaliui. Jie kviečiami pirmiausia, bet jie abejingi tarno kvietimui. Tačiau uolūs tarnai ir toliau siunčiami. Ir vėl jų kvietimo nepaisoma. Maža to, nutvirti tarnai išniekinami ir užmušami. Tarnų nuolankumas eiti ir būti atmestiems, susidurti su abejingumu ir agresija, nurašymu ir nuvertinimu tikra nesėkmė. Bet jį moko nebijoti ir pasitikėti šeimininku. Kaip kartais santykiuose darbe, šeimoje, su draugais ar savo pačių gyvenimuose, kas kart bandydami padaryti kažką iš naujo, prisimename visas nesėkmes ir tuščias, bergždžias pastangas, kai mums nepavyko. Todėl sunkiai pakylame ir vėl einame, bandome, imamės kažko, apsisprendžiame. Nesėkmių patirtis mus suparalyžiuoja ir neleidžia gyventi. Ištikimi ir uolūs šeimininko tarnai eina ten, kur jiems sako šeimininkas. Jie mokosi ne iš nesėkmių, abejonių ar pasipiktinimų, su kuriais susiduria. Juos veda pasitikėjimas šeimininku. Šis evangelinis palyginimas moko, kad ir mus pačius turi vesti ne nesėkmės patirtis, baime, atmetimas, bet pasitikėjimas Dievu. Ten, kur atrodo, jog nepavyks, kur atrodo, pavargome ir nebeturime jėgų irtis pirmin, ten, kaip tik ten, turime tarsi pajusti, kad mūsų kojos žengia platesnį žingsnį. Kalboje atsiranda tinkamų žodžių, minčių, nes mes pasitikime Dievu. Ir jau ne mes patys, bet jo malonė mums padeda. Taigi pirmiausia, šiandien užduokime savo klausimą. Kas mus veda pirmin? Baimė suklysti, patirti nesėkmę ar pasitikėjimas šeimininku, jo valios vykdymu? Pakviestieji į puotą nepaiso tarnų kvietimo ir nueina kas sau. Vienas lauko arti, kitas prekiauti, o kiti tarnus nutvedė ir išniekino. Šiuo atveju man atgimsta neseniai vykusios kelionės patirtis, į kurią vykau traukiniais. Būdama viena vis atkreipdavau dėmesį, apie ką kalba vagone sėdintys žmonės. Daugelis jų kalbų buvo apie parduotus draudimus, kritusius kriptovaliotų kursus, rūpešius apie darbą, pinigus, dalykų įsigijimą ir vartojimą. Galbūt tai atsitiktinumas, bet aš svarščiau, kas sudaro mano minčių ir kalbos turinį. Apie ką kalbuosi su kolegomis, draugais, artimaisiais, kokiomis kalbomis aš maitinu savo dvasę. Ar suprasti laiko dvasę, kas šiuo metu yra svarbiausia, ar būti jautriai įkvėpimams, ką turiu daryti dabar, kam šiuo metu esu kviečiamas, yra jautrumo ir klausymosi viešpatyje ženklas. Šį klausimą, kam esu kviečiamas, kokiai puotai, galima suprasti tiek plačiai, kuriam pašaukimui, tiek labai konkrečiai, kam esu kviečiamas šiandien. Pamatyti šalia savęs artimą, kuriam reikia laiko pokalbiui ar pagalbai, sustoti akimirkai ir permastyti, ką turiu daryti šiandien, kas iš tikrųjų yra svarbu, yra šios dienos raginimas. Jeigu sunku tai padaryti, būkime sąmoningesni, kai kalbame. Apie ką kalbame? Ar kalbame apie tai, kas širdyje, kas iš tikrųjų skauda, kas rūpi? Ar kalbame apie savo patirtis, jausmus? Ar vejamės kažką, ko visai nereikėtų vytis? Būkime dėmesingi savo kalbai, būkime jautrus įsiklausydami į laiko ženklus, kad atpažintume, ką turime daryti dabar. Galiausiai Evangelijoje palyginimo istorija baigėsi tarnų misijos atomazga. Tarnai surinko visus, kuriuos tik sutiko, bloguosius ir geruosius. Vestuvių menė buvo pilna sėdinčių prie stalo. Apie tai mąstydama gal labiausiai atpažįstu save bažnyčioje. Kiek žmonių sako, kad tik į Dievą, bet neina į bažnyčią, nes jiems nepatinka bažnyčios žmonės. O kiek yra tų, kurie eina,
bet pamatę suolę sėdinti kitą, kažkokį netokį, nusidėjėlį, ar jį įskaudinusi, jo vengia ir mano, kad šiam žmogui bažnyčioje ne vieta. Puotoje, į kurią susitenka tikinti žmonės, šventose mišiose Dievas sutinkamas tiek gerųjų, tiek blogųjų. Jei šeimininkas norės, pakalbins svečius ir paklaus, ar jie turi tinkamą drabužį. Bet teisti kitus nėra mūsų pareiga. Tikintis žmogus turi rūpintis savo pasirengimu sėsti prie puotos stalo. Ir duok Dieve, kad puotai prasidėjus iš tikrųjų būtume verti joje dalyvauti. Ši evangelijos vieta atkreipia dėmesį į tai, kokia trapi mūsų prigimtis. Nesame apsaugoti nuo to, kad netaptume neverti. Tai ištaiso tik nuodėmių išpažinimas ir jų atleidimas, kuris grąžina mus į puotą. Šis evangelinis palyginimas moko mus dviejų dalykų. Viena vertus, neatmesti tų, kurie mūsų žmogiškų vertinimų neverti būti bažnyčioje, nes tik šeimininkas mato jų širdį. Kita vertus, būti kantriems sau ir net jeigu taptume blogi, visada ateiti į puotą, ateiti ir prašyti atleidimo, nenusivilti, o matyti gailestingume, viltį, netapti abejingiems tarnų kvietimui, o atsiliepti ir nuolat siekti, būti vertiems dalyvauti viešpaties puotoje.